Klubas eilį metų. Mokėpams komanda trimpuoja. 5-3. Toks yra galutinis rezultatas. Dviejų įvarčių persvara iškovoja pergalę. Mokėpams ledo ritulinkai tampa 2022 metų Lietuvos čempionais. Jie finalo seriją laimėjo rezultatu 3-1. Pirmąsias rungtynes laimėjo būtent energijos komanda išvykoje. Bet po to 3 pergalės iš eilės, antrąjį, trečią ir ketvirtą į finalo serijos mačą laimėjo vilniečiai ir tokiu būdu laimėjo seriją 3-1, jie tampa šių metų Lietuvos čempionais. Sveikinimai Šarūnui Kuliešiui, komandos vadovui, Mindaugui Kierui, komandos vyriausiam treneriui, na bet energiją galima pagirti, energija tikrai išsiugdė pagal savo galimybes ir iškovojo antrą vietą, tai yra neblogas rezultatas, bet tenka pripažinti, kad stipresni vis dėlto buvo tiek viso sezono eigoje, tiek finalo serijoje. Mokėpams ledo ritulininkai ir dabar būtent ta džiaugsminga triumfo akimirka, kai... Treneri, sveikinu su čempionų titulu, pasakykit, ar ilgai tos minutės ir sekundės kapsėjo trečio kėlinio? Be proto ilgai, nes ėjom iki šito momento 10 metų, visą laiką buvom sidabras, bronzas ir buvom negine šitie metai ir taip spaudėm nuo pat pirmų varžybų, nuo pat pirmos serijos pradžios, kad tik tai daryti iki šito momento. Tai buvo ir, kaip angliškai sako, ups and downs, visko buvo, bet žinojom, kad šitas mačas bus labiausiai įtemptas, jam ruošėmės labai atidžiai ir žinom, kai bus nervingas, psichologiškas ir buvo baudų minučių nereikalingų, kurios jis įdavė, nedavė. Žodžiu, buvo visiškas finalas ir džiugu, kad mes likom nugalėtojais, nes tikrai čia yra istorinė diena Hockey Punks, nes mes to tikrai verti, nes ėjom iki to labai daug ir komanda atidavė visas jėgas, visi tikėjo ir visi labai norėjo šito aukso. Ir šiandien du Edgaro Rybakovo įvarčiai, taip pat du Tado Kumeliausko įvarčiai. Ar galima sakyti, kad būtent veteranai su savo patirtim vedė visą komandą? Komanda laimėjo, tačiau vedliai buvo veteranai. Taip, tokiuose sunkiuose momentuose reikia tokių vedlių, tokių veteranų, kurie ir rūbiniai, ir ant ledo visur kėlė, vedė, kai buvo sunkios situacijos, sunkus momentai, jie visą laiką išlyzdavo ir keldavo komandą į viršų. Tai be jų, žinokit, būtų tikrai sunku ir tiesiog patempė visą komandą iš paskų savęs. Ir praeitą sezoną taip pat laiminėjote serijoje 2-1, ar buvo jaudulio ir nerimo, kad šį sezoną tai galėjo pasikartoti? Tai buvo nerimo ir prieš šį mašą, nors žinojom, kad tikrai esam stipresni, bet į mūsų įtampą, aš manau, pasinaudojo energiją ir mums buvo sunku žaisti, pradžia buvo gera, paskui vėl nuėjom į tokį sudėtingesnį ledrytinį, ne tą, kur mes žaidžiam, bet paskui grįžom į save ir toks ganėtinai banguotas žaidimas gavosi, bet mes jį išlyginom, kada reikėjo apsigynėm ir vykom nugalėtais. Na, tapote čempionais, turbūt geriau sezonas ir negalėjo susiklostyti, bet jeigu galėtume trumpai tiesiog nuo pirmų momentų rugpjūtį, rugsėjį iki dabar, kaip galėtumėte apibendrinti šį sezoną? Taip, tai nuo pat pradžių mes, sakykime, gal 3-4 metai mes komandą statėm, lipdėm čempionišką komandą ir šie metai nuo pat... Ir sulipdėm! Geriausias treneris, be jo nebūtume taip toli nuėję. Nuo rūpjūčio, nuo rugsėjo jau matėm, kad mes turim komandą, kad mes šiais metais turim eiti iki aukščiausio apdovanojimų ir sezono metu kai ką šiek tiek pasikoregavom, bet gaila, kad iškrito keli žaidėjai, kurie būtų irgi prisidėję kaip mano maitis, kaip palikonis ir reguliarus sezonas parodė, kad mes likom reguliarus sezono čempionais ir liko tik tai užbaigti visą atkrintamosio varžybose, tai taip ir gavosi. Ačiū ir sveikinu. Ačiū labai.
Treneri, dėja, nepavyko pasiekti pergalės ir pratesti serijos, bet galbūt pašnekant apie varžybas ir apie visą zoną, pradėkime, koks būtų jūsų komentaras apie šias varžybas? Kažkaip ant karšto gal nelabai norėtųsi kalbėti, bet sezonu esu gana patenkintas. Gaila, kad pankams, kurie pasisiuvo savo kepurėlės rūpiučio mėnesį, mes leidom jiem užsidėti. Tai juos noriu pasveikinti su čempionais. Jie, šiemet tikrai jie buvo geriausia komanda, nors man yra mano geriausia, bet realiai žiūrint, tai šiemet buvo surinkta čempioniška komanda. Nuo širdžiai juos sveikinu ir norėčiau palinkėti, kai sakoma, jiems sėkmės ir daugeliu žaidėjų taip pat sėkmingai ir užtikrintai atstovauti šiemet Lietuvos rinktinę pasaulio čempionate. O kalbant apie šias varžybas, turėjote nemažai galimybės daugumoje. Ar manote, kad galėjote geriau ir turėjote geriau sužaisti daugumoje? Sužaidėm kaip sužaidėm. Jau nenoriu aš dabar turbūt tą analizuoti, tai bus laiko visą vasarą mums prasianalizuoti ir ruoštis kitam sezonui, o dabar kaip užbaigėm, taip užbaigėm. O dar, jeigu trumpai apibendrina šį sezoną, sakėte, kad esate patenkintas sezonu ir turbūt galima pasakyti, kad prieš sezoną nebuvot laikomi favoritais patekti į finalą, turbūt buvo laikomi favoritai Kauna City ir Panksai, bet ar tai iš tikrųjų yra geras pasiekimas jūsų manimu būti finale ir tikrai nelengvai leidote finalą laimėti Panksams, ar manot, kad vis tiek galėjote geriau? Sakoma, apetitas auga bevalgant, tai kai šiemet surinkinėjom komandą, tai aplamai buvo, kad surinkti, nes netai paprasta buvo. Po to užduotis buvo bent bronzą. Bronzą jau kaip ir užsitikrinom, po to sakom, pabandom į finalą papult, vėl papuolėm. Finale, sakom, jeigu jau daėjom, bandom irgi toliau kabintis. Mes finale, manau, tikrai gėdos nepadarėm, nei žiūrovom, nei savo kaip klubui. Ir galima sakyti, užduotis vykdėm tą, ką mus statė prieš sezoną, tai sakau, sezonu esu patenkintas. Ačiū.